manau, vienaip ar kitaip šita tema yra aktuali, todėl veikti, daryti, dalinti žiniomis yra lygiai taip pat svarbu. Dar vienas turbūt prieš įvedant į mokymų, į dalyką, vienas klausimas, kurį norėjau paanonsuoti, mūsų įmonė kaip tik prieš kelias savaitės, tai yra balandžio 10 dieną, pasirašėm sutartį su Krašto apsaugos ministerija, matot sutarties numerį, jos tikslas yra padėti kibernetinio saugumo subjektams pasirengti reikiamus kibernetinio saugumo politikos dokumentus, tvarkas ir panašiai. Iš užsakovo pusės dalyvauja tiek Krašto apsaugos ministerija, tiek NKS atstovai ir objektas yra pagrinde politikų tvarkų sąrašo parengimas. Tai ką mes dabar darome šito projekto apimtyje, mes bandom susivienodinti su NKS kokį politikų ir tvarkų sąrašą bent minimalų turėtų pasirengti visi kibernetinio saugumo subjektai ir ką turėtų apimti vienos ar kitos politikos. Tai reiškia, to projekto pabaigoje atsiras tam tikras tipinis politikų tvarkų sąrašas, kuris bus rengiamas atsižvelgiant į kibernetinio saugumo įstatymo ir Lietuvos Respublikos vyriausybės nutarimo 818, tai yra aprašo nustatytus reikalavimus, atitinkamai padengiant visus skyrius. Tai mes, reiškia, pirmą darom sąrašą, antrą darom atitikties gaires, kaip kiekviena tvarka politika turi padengti vieno ar kito 818 nutarimo reikalavimus. Ir trečias dalykas, aprašysim rengimo instrukciją, gairės, ką reikėtų atkreipti dėmesį rengiant vieną ar kitą tvarką, ar tai būtų IT turto valdymo, ar pakeitimo valdymo tvarką, ar incidentų valdymo tvarką, ar panašiai ir panašiai. Projektas bus įgyvendintas per 3-4 mėnesius, kiek aš prisimenu, tai po 4 mėnesių NKS planuoja paviešinti pilnai tą parengto projekto rezultatus, tam, kad tuo galėtų naudotis ir visi kibernetinio saugumo subjektai. Ir turbūt žinom, kad NKS jau pirmą dalį tam tikros rekomendacijų paketo viešina, tai pirma dalis yra susijusia su saugumo operacijų centru, tai jie viešina net ir techninės priemonės, kurias rekomenduoja dėktis kibernetinio saugumo subjektam, iki tam tikrų instrukcijų, kaip turėtų būti įdiegiamas, administruojamas, sukonfigūruotos tos priemonės, tam, kad būtų galima, kaip sakykime, pasileisti saugumo operacijų centrą. Tai antra būtent kryptis yra dabar organizacinė dalis, tai yra kokių vis dėlto politikų tvarkų sąrašą turėtų pasirengti kiekviena organizacija. Tvarka, o apie tai jau mes galėsim padetalizuoti ir mano pranešimo metu. Jeigu būtų klausimų, tai prašom kelti rankas. Čia yra vienas klausimas. Aha, čia. Dėl sutarties. Su kamu turbūt. Jau atsakytas, sako, tvarko. Ok, gerai. Tai aš nematau, jeigu bus dar čia klausimų, tada Giedrę paprašysiu panonsuoti. Taip. Aš atsakysiu, o gali drąsiai, jeigu kažkas norite žodžiu paklausti, pakelkite ranką, Giedrė pamatys ir tada sustabdys mane tam, kad jūs galėtumėte užduoti klausimą, aš galėčiau tą klausimą jums atsakyti. Gerai, tai tema. Kągi turi daryti įmonė gavusi pranešimą iš NKS? Tokius, turbūt pirmas atsakymas pasislėpti ir nieko nedaryti. Tai jeigu tipiškai mes matėm visada internete nuotrauką, kaip strutis sukiša galvą į smėlį, tai man pavyko surasti su ChatGPT net ir nuotrauką, kai žmogus sukiša galvą į smėlį. Ar tai vienas iš sprendimo variantų? Gal, bet vis tiek turbūt vieną ar kitą dieną NKS pasibels į duris, o galbūt ir ne NKS pasibels, dabar tipiškai sakoma, pasibels hakeriai ar kiti blogiečiai, įsilauždami jūsų infrastruktūrą, pavogdami duomenis ir panašiai. Tai turbūt jau tas kelias, kad visiškai nieko nedaryti ir sakyti, kad tai manęs neliečia, turbūt jau nebėra tinkamas. Tai pranešimas, kaip tik įdėjau vieną tekstą pranešimą, kas labai įdomu, iš pranešimo galime matyti apie įregistravimą kibernetinio saugumo subjekto registrą, kas siunčia NKS, jis yra visiškai anonimizuotas, jis tinka visom organizacijom. Tai net aš kartais juokiuosi, kad turbūt jeigu NKS kažkam išsiųs netinkamam adresatui pranešimą, tai bus labai daug rūpesčių ir galvos skausmų, o gali pasirodyti, kad organizacija net nėra kibernetinio saugumo subjektas.
Bet pranešime turbūt keletą momentų, ką mes galime matyti, tai labai gražiai NKS sveikina prisijungus prie bendruomenės ir labai įdomiai sako, kad jūs turite teisę prisijungti prie kibernetinių subjektų informacinės sistemos, o iš įstatymo mes matome, kad ten atsiranda jau ne tik teisė, bet ir pareiga prisijungti prie informacinės sistemos ir suvesti duomenis, apie tai pakalbėsim daugiau. Ką dar matome iš rašto, kad jau kibernetiniam saugumo subjektų yra įvardinami, kad yra taikomi kibernetinio saugumo įstatymė ir kibernetinio saugumo reikalavimo apraše, kuris patvirtintas 818 nutarimu nustatyti reikalavimai. Ir čia matom antram puslapyje, kad visiems kibernetinio saugumo subjektams visų reikalavimų įdiegimui taikomas pereinamasis laikotarpis 12 mėnesių 24. Kas nežino, tai 12 mėnesių yra organizaciniam priemonėm, 24 mėnesiai techniniam priemonėm. Taip pat labai aiškiai punktai surašyta, ką turite padaryti, paskirti vadovą, tai kibernetinio saugumo vadovą, kaip tai jie nukirpo vadovą, saugos įgaliotinį. Taip pat asmenis užtikrinančius kibernetinių incidentų valdymo, čia daugiau kalba apie incidentų valdymo grupę ar apie saugumo operacijų centrą, kuris yra įtvirtintas irgi įstatymė. Ir privalote informuoti NKS apie įvykusius kibernetinių saugumo incidentus, laikantis teisės aktų reikalavimus. Tai mes čia turime reikalavimą, kur įvykus dideliam incidentui, tik dideliam incidentui turite pranešti per 24 valandas pirminį pranešimą, per 72 valandas, tada detalesnį pranešimą, kaip buvo suvaldytas incidentas ir per mėnesį arba kas mėnesį teikti ataskaitas arba incidento suvaldymą. Tai labai aiškus žingsniai padaryti. Iš karto čia gali kilti tam tikrų klausimų ir čia turbūt daug galima būtų diskutuoti, tai nesileisiu, tai liktai 12 mėnesių 24 yra pereinamasis laikotarpis, tai kaip vis dėlto yra su pranešimu. Tai pranešimai turbūt jau nuo to momento, kai jūs esate kibernetinio saugumo subjektas, jūs jau esate įpareigoti ir turite pareigą teikti pranešimus. Ir jūsų jau pasirinkimo kelias, kaip teikti tos pranešimus, nežiūrint į tai, kad pranešimų dar negalima kelti XIS automatizuotai, jūs galite siūsti elektroniniu būdu, skambinti ir panašiai, bet tą pareigą jau turite būtent nuo to momento, kai jūs gavote raštą. Tai todėl sąlyginai tas trečias punktas, sakyčiau, jeigu antras punktas turite pasiskirti vadovą, turbūt irgi yra svarbu, bet apie incidentus didelius kibernetinio saugumo jūs jau privalote iš karto informuoti. Ir toliau čia yra parašyta dar, ką turite gauti, bendradarbiauti, pranešti, diegti, tikrinti ir panašiai ir panašiai. Tai taip atrodo raštas subjektų, kurie gavo ir pastaruoju metu iš tiesų jau matėte į NKS paskelbė, kad viso yra parengtas į sąrašą registrą įtrauktas 1414 berods subjektų, kurie yra priskirti prie vienų ar kitų kategorijų. Tai žingsniai, einame toliau. Tai pirmas žingsnis turbūt, kaip aš jau sakiau, reikalavimas yra įgyjate teisę jungtis, aš parašiau pareigą jungtis prie NKS valdomas XIS sistemos ir privalote paskirti vadovą, saugos įgaliotinį, taip pat asmenis užtikrinčius kibernetinių incidentų valdymą. Tai patys pirmi žingsniai, kas turėtų būti, tai visų pirma prisijungti prie XIS. Ir ten suvesti duomenis, aš galėsiu parodyti netgi langą, kokie yra duomenis reikalingi suvedami, bet reikia suvesti duomenis apie įmonę, vadovą, taip pat suvesti duomenis apie paskirtą kibernetinio saugumo vadovą ir ar saugos įgaliotinį, ir ar paslaugų teikėją teikianti CISO, SS-Service paslaugos, nes turbūt jau nekartą akcentavom, kad įstatymas leidžia ir numato galimybę paslaugas pirkti iš išorės, iš tokia paslaugas teikiančių paslaugų teikėjų. Iš karto kyla klausimas ir čia dažnai užduoda, tai ar reikia vis dėlto ir kibernetinio saugumo vadovo paskirti ir saugos įgaliotinį, tai įstatymas numato, kad turi būti paskirtas, bet yra parašyta, kad kibernetinio saugumo vadovas gali eiti ir saugos įgaliotinio funkcijas. Tai reiškia, gali būti vienas žmogus. Ir čia priklauso nuo organizacijos. Vienos organizacijos turi prabangą, gali sau leisti paskirti ir kibernetinio saugumo vadovo ir saugos įgaliotinis. O kai kurios organizacijos, pavyzdžiui, kaip IRDAS, informatikos ryšių departamentas, jie turi net kelis saugos įgaliotinius, kurie yra atsakingi už skirtingas informacinės sistemas. Bet kaip aš sakau, prabangą gali leisti tik tai tos organizacijos arba kurių pareiga yra tokia užtikrinti detalesnį saugos valdymą, kibernetinio saugumo valdymą,
arba turi tam tikrų ar turi tam tikrų galimybių. Ir taip pat suvesti duomenis apie sudarytą saugumo operacijų centrą. Anksčiau tai vadinosi incidentų valdymo grupė, dabar saugumo operacijų centras. Tai tas padalinys, ar tai bus vienas žmogus ar du žmonės, jau priklausys nuo organizacijos, kurie užtikrins žurnalinių įrašų kaupimą, analizę, visą analitiką, atskirs, kur yra false positive, tada arba patys, arba atiduos kibernetinio saugumo vadovų įvykius, tada priskirs pagal klasifikaciją prie mažų, vidutinių, didelių įvykių ir tuomet arba saugumo operacijų centras, arba kibernetinio saugumo vadovas jau turės pareigą pranešti NKS apie įvykusį didelį kibernetinį saugumo incidentą per 24 valandas. Tai va tas yra saugumo operacijų centras ir vėl tas pats. Čia patirties turime daug, vienos organizacijos konstruoja pas save, kaip aš sakiau, NKS davė įrankius ir visas instrukcijas, kaip turėtų būti įdėktas visos priemonės, kurios leistų rinkti, analizuoti žurnalinius įrašus. Ir tada lygiai taip pat, kai kas jau ieškosi arba steigėsi padalinius, ieškosi analitikų, kurie analizuos ir vėl sprendžia klausimą, kokiu būdu arba kokia apimtim turi analizuoti, ar tai turėtų būti 5 darbo dienos, 8 valandos, ar tai turėtų būti 7 dienos ir 24 valandos. Tai čia viskas nuo rizikų, su kuriuom gali susidurti, nuo įsipareigojimų, kurios turi organizacija ir įmonė, ir nuo tų pačių galimybių, nes turbūt turėti pilną komandą 2, 3, 4 analitikus, tai galės tik tai finansiškai stiprios organizacijos ar įmonės leisti. Visos kitos įmonės turbūt rinksis tam tikrus tarpinius variantus. Vienos organizacijos dėksis pas tave infrastruktūroje, turbūt samdys paslaugų tiekėjus, kurie analizuotų įvykius. Vienas iš tokių klientų, pavyzdžiui, Lietuvos paštas yra tokių kelių nuėjęs, o kitos organizacijos turbūt tiesiog pirks paslaugą pilnai iš išorės, kur paslaugų tiekėjas galės ateiti su savo sprendimais, infrastruktūra ir analitikais ir užtikrinti būtent tokios paslaugos teikimą. Tai tokie žingsniai. Tai dabar keletą tokių skaidrių iš kibernetinių saugumo informacinės sistemos. Čia su vienu klientu prisijungiam, suvedėm duomenis, anonimizuotas yra, kaip matote, tas screenshotas, pavadinkime taip, ir pagrindiniai dalykai, kas yra suvedami pirmojame lange, tai organizacijos pavadinimas, teisinė forma, juridinis asmens kodas, miestas, visa kita, elektroniniai paštai, sektoriai, pagal kuriuos patenka, ten paskui matysime yra VRK kodas, dabar ką mes matome, va čia yra VRK klasifikatorius, tada mes matome SOC paslaugų teikėjas, tai čia irgi, jeigu teikia paslaugas iš išorės, turėtų būti įrašytas. Apsaugos paslaugų teikėjas matome irgi yra lygiai taip pat. Ir kita informacija, kuri yra labai svarbi suvesti apie kibernetinį saugumo subjektą. Tačiau toliau yra organizacijos ištekliai, čia yra suvedama informacija apie tuos išteklius, kuriuos valdo organizacija, tai IP adresai ir kiti, tai informacija, kaip matote, yra reikalinga tam, kad būtų galima tvarkyti IT išteklius ir gauti įspėjimus apie su jūsų pateiktais domenais susijusius duomenų nutekėjimą. Tai reiškia, ką NKS nori pasidaryti tam tikrą duomenų bazę ir paskui stebėti įvairius šaltinius, Darknetą ir kitus šaltinius. Ir matydami, kad yra, sakykime, paviešinti tam tikri duomenys apie tam tikrus domenus, tai yra tam tikra techninė informacija, kuri gali leisti prasiskverbti hakeriams, jie tada informuos kibernetinio saugumo subjektus, kad viena ar kita informacija susijusi su jūsų informaciniais ištekliais yra paviešinta ir jūs turite imtis atitinkamų veiksmų. Ernestai, yra du klausimai. Vienas, ar yra nurodytas terminas, per kurį turi būti užpildyta įmonės informacija KSIS-e ir ar SOC-as yra privalomas. Turbūt Tadai turi minti, ar SOC-as privalomas, ar reikia jį nurodyti KSIS sistemoje, ar ne? Jo, tai į pirmą klausimą atsakant labai įdomi yra, nes kaip ir NKS aš tikėjausi, kad rašte nurodys, per kiek dienų turi būti prisiregistruojama prie kibernetinio saugumo informacinės sistemos, bet rašte to nenurodė
Ir įstatymas nedetalizuoja, neina į tokias detalės, bet sakyčiau, turbūt jeigu iš juridinės pusės žiūrėti, tai jau pranešimas apie tai, kad jūs esate kibernetinio saugumo subjektas, jūs įpareigoja imtis atitinkamų veiksmų. Ir jeigu įvyktų netgi tam tikras teisinis ginčas, jūs turbūt nepasigrįstume tuo, kad nebuvo nurodyta, kad jūs turite ten per tam tikrą laiką suvesti duomenis, o jūs nesuvedėt. Tai pareiga, aš sakyčiau, suvesti duomenis atsiranda betarpiškai gavus raštą. Tai visi įstatymai ir poįstatyminėse teisės aktuose numatyti įsipareigojimai pradeda galioti jums nuo būtent to momento, išskyrus, ten yra pereinamasis laikotarpis, kaip sakiau, dėl organizacinių techninių priemonių. Dabar atsakant į antrą klausimą dėl saugumo operacijų centro, tai nėra išimties numatytos, kad neturėtų turėti saugumo operacijų centro. Tik tai įstatymė yra numatyta ir jeigu žiūrėti 818 nutarime, yra labai aiškiai pasakyta, kad kibernetinio saugumo subjekto vadovas turi paskirti saugumo operacijų centrą. Tai paskirti, sudaryti čia yra kiti dalykai ir vėl tas saugumo operacijų centras, ar tai yra vienas, ar du, ar trys žmonės, ar turi įrankių, ar neturi įrankių, tai čia jau yra daugiau vertinamasis dalykas. Bet kaip matote, į sistemą prisijungus reikalauja iš karto nurodyti, kas būtent yra, ar tai yra vietiniai žmonės, ar yra padalinys saugumo operacijų centras atsakingi žmonės ir jų kontaktus surašyti, arba įrašyti paslaugų tiekėją, kuris teikia tokias paslaugas. Dabar daug buvo diskusijų ir mes analizavom net ir galimybę su įvairiais mūsų klientais, organizacijom, su kuriomis jungiamės prie sistemomis. Sistema leidžia nesuvesti tam tikrų duomenų ir pateikti tik duomenis, kuriuos jūs turite. Tai jeigu šiam momentu jūs neturite pasiskyrę kibernetinio saugumo vadovo, ar neturite nusipirkę paslaugas, ar neturite pasiskyrę saugumo operacijų centro ir neturite nusipirkę paslaugas, tai tokios informacijos pradinės galite nesuvesti, bet turbūt vėliau turėsite suvesti. Ir turbūt NKS dabar pateikia pranešimus, tai greičiausiai po mėnesio kokio tikrins ir matys, jeigu nėra prisijungę ar nėra suvesto duomenų, darau prielaidą, kad kiekvienam subjektui atskirai siūs raštus apie tai, kad įpareigos jūs prisijungti, suvesti duomenis arba suvesti tinkamus duomenis ir panašiai. Vertinamieji dalykai bus truputį vėliau, kai bus atitikties vertinimai, nepriklausomi auditai. Tai pavyzdžiui, jeigu jūs įvesite kibernetinio saugumo vadovo vardą, pavardę, jis netitiks kvalifikacinių reikalavimų, tai čia jau bus turbūt truputį vėliau. Bet, kaip aš sakau, suvesti bet kurį darbuotoją, kad jis eina kibernetinio saugumo vadovas, galite truputį pasidaryti ir gėdos ir turėti problemą. Tai yra, jeigu įvyks incidentas ir NKS kreipsis į tą žmogų ir pateiks jam vieną ar kitą informaciją, tai neturintis kompetencijos žmogus negalės atsakyti vienus ar kitus klausimus. Tai čia, sakau, šiek tiek biški ir gėda ir problema. Tai va, toliau, kaip aš ir minėjau, kita informacija ir čia matome taip pat informacijų apie konkrečius asmenis, apie kiekvieną asmenį reikia suvesti vardą, pavardę, jo pareigas, elektroninio pašto adresą, telefonų numerius ir taip toliau, ir taip toliau, ir taip toliau. Tai čia pirmas žingsnis, kurį turite pasidaryti. Antras žingsnis, ką įpareigoja įstatymas, tai yra subjektas nuo įtraukimo į registro momento per 12 mėnesių turi įgyvendinti reikalavimus organizacinėms priemonėms. Tai visų pirma, ką reikia pasidaryti, sukurti, patvirtinti politikas tvarkas, paskirti už jų įgyvendinimą atsakingus asmenis ir labai svarbu per 5 dienas, darbo dienas nuo politikų tvarkų patvirtinimo dienos, jūs turite tą informaciją vesti KSIS. Nebėra pareigos derinti šitos dokumentus su NKS, kaip anksčiau buvo. NKS reikia pateikti tik tą informaciją apie tai, kad jūs turite pasitvirtinti atitinkamą dokumentaciją. Dabar dėl tipinio politikų ir tvarkų sąrašo, kol kas jo nėra. Anksčiau buvo 716 nutarimas, kuriame buvo detalizuoti labai konkretūs dokumentai, kurie turi būti parengti, šiuo metu nėra. Ir kas labai svarbu, netgi NKS ir parengs, mūsų pagalba parengs tipinį tvarkų sąrašą, bet jis bus tik rekomendacinio pobūdžio. Reiškia, organizacijos yra leidžiama pasirinkti savarankiškai, kiek kokio pobūdžio turi būti tvarkų. Bet svarbiausia, kad tos tvarkos atitiktų kibernetinio saugumo įstatymo ir poįstatyminio teisės akto nustatytus reikalavimus. Tai pavyzdžiui,
Jeigu jūs turėsite vieną politiką ir aprašyta viskas viename dokumente, bus tinkamai, bet svarbiausia, kad toje politikoje atsispindėtų visi įstatymė numatyti reikalavimai. Tai pirmas turbūt ir turi atsirasti, sako, politika, tai be politikos turbūt neapseista, turi atsirasti tinklų informacinių sistemų kibernetinio saugumo politika ir tam tikras tvarkų sąrašas. Tai aš čia pateikiu pavyzdinį sąrašą, kurį mes dabar derinam su Nacionaliniu kibernetinio saugumo centru. Ir čia galime matyti, kad kai kurios nuostatos yra, kai kurių nėra, pavyzdžiui, slaptažodžių valdymo, tai slaptažodžių valdymo yra įkelta į kažkokią vieną iš tų tvarkų. Taip pat kai kur galime matyti, kad yra techninių reikalavimų įgyvendinimo, pavyzdžiui, saugumo spragų valdymo tvarka, tai ten yra perkelti tam tikri techniniai reikalavimai. Bet tie 15 tvarkų, taip kaip mes esam tipinį sąrašą parengę, mes turime labai aiškiai pasidarę atitikti kibernetinio saugumo įstatymų ir poįstatyminių teisės aktų reikalavimų, reiškia, visos nuostatos yra perkeltos į vienas ar kitas tvarkas. Ir vėl sakau, tai yra tik tai pavyzdinis tam tikras sąrašas. Ir antras momentas, mes tą sąrašą sugalvojom netgi pradžiui ne iš kibernetinio saugumo įstatymo ir 818 nutarimo, kadangi mūsų patirtis buvo informacijos saugumo valdymo sistemų diegimas pagal 27001 standartų reikalavimus. Tai yra perkelta geroji praktika, tik jinai dabar yra adaptuota pagal 818 nutarimo reikalavimus. Tai todėl ir pasivadinta tinklų informacinių sistemų kibernetinio saugumo valdymo politika, atsirado tokios nuostatos kaip saugumo spragų valdymo tvarkos, bet kitos nuostatos yra daugiau iš tos pasaulinės gerosios praktikos paremto 27.1 tūkstančio standarto reikalavimus. Procesams, kaip aš sakau, procesai jie jau nėra detalizuoti. Jeigu žiūrėti 8.18, ten yra tik tai tam tikros esminės nuostatos susijusios su procesais. Bet rengiant tvarkas ir politikas, aš sakyčiau, akcentuočiau 3 pagrindinius dalykus. Pirmas, kad politikose tvarkose turi būti nustatyti perkelti visi reikalavimai iš teisės aktų. Negalite pateikti nuostatą arba nuorodą į tai, kad yra kibernetinio saugumo įstatymas ir 818 nutarimas ir mes laikomės jų visų reikalavimų. To neužteks, jūs turite persikelti ir turite net numatyti, kaip turi būti organizuojami vieni ir kiti procesai. Antras dalykas labai svarbus, paskirti už procesus atsakingus asmenys. Tai gali būti pažengusiose organizacijose procesų savininkai, IT padaliniai ir taip toliau, gali būti nusileisti iki tam tikrų atsakingų asmenų, tokių kaip IT, informacinių sistemų administratoriai. Veiklos tęstinumo valdymo tvarkoje turės būti paskirta veiklos tęstinumo veiklos atkūrimo grupės ir panašiai ir panašiai. Ir trečias dalykas, kas labai svarbu, tai neturi būti popierius tik tai dėl to, kad yra popierius. Tai jeigu jūs nesugebėsite įrodyti, kad tie procesai yra įveiklinti, pavyzdžiui, jeigu yra IT turto valdymo tvarka ir ten yra parašyta, kad jūs turite sisteminti, rinkti informaciją, o nėra jokio IT turto valdymo sąrašo, tai jūs neįrodysite, kad ėmėtės atitinkamų pakankamų priemonių tam, kad tas procesas veiktų. Reiškia, turi atsirasti tam tikri įrašai arba to proceso įveiklinimas. Tai pasirengti prieigų valdymo matricą, žurnalinių įrašų jų saugomų vietų sąrašą, tiekėjų sąrašą, netgi tiekėjai turi būti, kaip aš sakiau, suskirsti pagal tam tikras kategorijas ir taip toliau. Tai reiškia, neturi būti vien tik tvarka, turi būti procesas. Trečias žingsnis, kibernetinio saugumo vadovas turi nustatyti kibernetinės higienos praktikos organizavimo ir mokymų vykdymo tvarką. Tai tvarka tame sąraše yra, ji truputį kitaip vadinasi pas mus, tai yra darbuotojų pareigų susijusių su kibernetiniu saugumo tvarka, bet esminės nuostatos, kas yra numatyta įstatyme, kad turite užtikrinti, kad per metus visi darbuotojai turi būti suteikti visiems darbuotojams mokymai kibernetinio saugumo srityje. Ir labai svarbu, kad per 3 mėnesius nuo mokymų suorganizavimo turi būti parengta ataskaita ir jį saugoma 3 metus. Reiškia, jūs kiekvienais metais darysite mokymus, bet ataskaitas privalėsite išsaugoti 3 metus. Tai mūsų sakoma, mūsų žingsniai kokie, tai reikia supažindinti darbuotojus minimum su kibernetinio saugumo įstatymų reikalavimais, politikomis ir tvarkomis, apmokyti atsakingus darbuotojus, čia truputį jau specializuoti turėtų būti mokymai, tai veiklos tęstinumo valdymo atkūrimo grupiai turėtų būti specializuoti mokymai, tada incidentų valdymo grupė, jeigu vis dėlto incidentų turite grupę arba saugumo operacijų centro.
informacijos saugumo rizikos vertinimo, veiklos tęstinumo, planų rengimas ir taip toliau. Tai tų mokymų yra iš tiesų daug, bet reikėtų pravesti, tai yra suteikti tam tikras žinias. Ir nuolat tikrinti žinias ir įgūdžius, tai čia galima daryti socialinės inžinierijos testavimus, galima daryti praktinius kontrolinius klausimus, po mokymų sudėtyje ir panašiai. Ir viską tą galima įforminti arba daryti įvairiom formom. Tai gali būti gyvi nuotoliniai mokymai, kai kas jau iš organizacijų turbūt yra nusipirkę ir learning management system, tai yra automatizuotos tam tikros sistemos, ir iki tam tikrų specializuotų sistemų, kurios gali leisti organizuoti tam tikrų nustatytų dažnumų mokymus, atlikti socialinės inžinierijos testavimus ir panašiai ir panašiai. Ketvirtas žingsnis, ką mes sakom, tai visų pirma, po to, kai atsiranda procesai, atsakingi asmenys, tvarkos yra įveiklintos, atsiranda pasikartojantis tam tikri žingsniai kiekvienais metais. Tai ko reikalauja įstatymas, tai kartą į metus turite atlikti atitikties vertinimo, kaip įstatymas sako, atitikti kibernetinio saugumo įstatymai, aprašo ir kibernetinio saugumo subjekto patvirtintiems kibernetinio saugumo politikos dokumentuose nustatytams reikalavimams. Tokias atitiktis darydavo organizacijos, kurios jau buvo prieš tai kibernetinio saugumo subjektam kartą į metus, arba patys savo resursais, ar pirkdavo paslaugas iš išorės. Pagrindinis dalykas - susižiūrėti, ar visos politikos tvarkos jos yra atnaujintos pagal atnaujintus teisės aktus, ar yra paskirti atsakingi asmenys, įsakymais visą kitą. Ir ar politikos tvarkos jos yra įgyvendinamos. Tai reiškia, turi būti surinkti įrodymai, patvirtintis apie tai, kad vienas ar kitas reikalavimas yra įgyvendintas. Pavyzdžiui, jeigu yra numatyta, kad žurnaliniai įrašai turi būti saugoma 90 dienų, tai turime įsitikinti, kad 90 dienų. Jeigu prieigos yra valdomos, sakykime, nuotolinio su VPN, ten 2 faktorių identifikatorių, turi būti įsitikinta, kad tai yra atlikta. Ir taip toliau, ir taip toliau, ir taip toliau. Ir vėl yra reikalaujama, kad duomenys apie atliktą atitikties vertinimą turi būti patikti per 5 darbo dienas XI sistemą. Tai čia pagrindinis dalykas - atlikti atitikties vertinimą, parengti ataskaitą, parengti netitikčių šalinimo planą, nustatyti veiksmų įgyvendinimo terminus, paskirti atsakingus asmenys ir informaciją kelti XI sistemą. Kartu lygiagrečiai arba po atitikties vertinimo turi būti atliktas informacijos saugumo rizikos vertinimas. Ir čia įstatymas numato, kad turi būti reguliariai atliekama bent kartą į metus, bet esminis dalykas yra numatyta, kad turi būti, kad kibernetinio saugumo centras NKS turi teisę reikalauti pateikti ataskaitas rizikos valdymo priemonių planų kopijos. Tai jūs turite pasirengti, įkelti informaciją tik tai apie tai, kad atlikote, bet visus dokumentus, visus įrodymus dokumentuoti ir pasilikti tas ataskaitas. Tai čia turėsite kiekvienais metais atlikti rizikų vertinimą, parengti ataskaitą, rizikų valdymo priemonių planą, nustatyti priemonių gyvendinimo terminus, paskirti atsakingų asmenis ir informaciją kelti į kibernetinio saugumo subjektų informacinę sistemą. Dėl saugumo spragų vertinimo anksčiau nebuvo tokios griežti reikalavimai saugumo spragų, kitaip vadinosi technologinio pažeidžiamumo vertinimo atitikti ir įsilaužimo testavimo. Buvo per informacinių sistemų gyvavimo ciklo metodiką, kai buvo prašyta, kad jeigu yra atnaujinama tam tikra programinė įranga, tam tikri komponentai programinės įrangos turėtų būti atliekama, testuojami jie ir sukuriant naują informacinę sistemą irgi turėtų būti testuojama. Ir rizikos vertinimo metodikoje buvo numatyta, kad kartą į metus turėtų kartu su rizikos vertinimu daromas ir tam tikras saugumo spragų vertinimas. Tai dabar įstatymas numato, kad reguliariai kas 6 metus, 2 kartus į metus turi būti atliktas pilnas skanavimas, o nuolatos turi būti vertinamos saugumo spragos. Kitais žodžiais tariant, sako, kad bet kuris programinės įrangos pakeitimas ar aparatinės įrangos, ar tai būtų tinklo įrangos, konfiguracijos ir taip toliau, turėtų būti atliekamas saugumo vertinimas ir vėl. Ar tai testuojama skanuojant, ar tai rankiniu būdu, kaip programinis kodas, koks, sakykime, rankiniu būdu, bet tas turi būti atliekama. Bet kartai pusę metų turi būti atlikta viso tinklo. Tai tipiškai mes turim tokias savokas kaip išorinis skanavimas, vidinis skanavimas, kompiuterizuotų darbo vietų skanavimas. Tai bus privaloma daryti kas pusę metų. Ir dar viena nuostata labai svarbi,
kad kas 3 metus turėsite atlikti arba pirkti paslaugas iš nepriklausomo kibernetinio saugumo kibernetinio saugumo auditą paslaugas galinčių teikti paslaugų teikėjų ir kas 3 metus turėsite atlikti kibernetinio saugumo auditą. Tai kitais žodžiais tariant, NKS įstatymas ir NKS numato, kad atitikties vertinimus, rizikos vertinimus, veiklos tęstinumo planų išbandymus jūs galite daryti savarankiškai patys, bet kartą kas 3 metus turi patikrinti, ar tai yra atliekama tinkamai. Taip, ir tada atitinkamai parengti ataskaitą. Kai kurios turbūt auditorių samdys ir pati NKS yra nusimačiusi tokią galimybę, tai NKS tam tikrais atvejais, kai galbūt bus neplaniniai tam tikri patikrinimai, bet kaip subjektai jūs kas 3 metus turėsite atlikti tuos nepriklausomus auditus. Tai čia, kaip aš sakau, ką reikia daryti su to pasitikrinimu, tai atlikti aparatinės programinės įrangos konfiguracijų pakeitimų vertinimus, atlikti viso tinklo informacinių sistemų skanavimus, technologinio pažeidžiamumo vertinimus ir įsilaužimo testavimus, atlikti nepriklausomus auditus ir dokumentuoti atliktus veiksmus. Su veiklos tęstinumu vienas iš tų žingsnių, tai jau aš biškį paminėjau, reikia kartą į metus atlikti tinklų informacinių sistemų veiklos tęstinumo valdymo planų išbandymus, pasirengti ataskaitas ir atitinkamai per 5 dienas įkelti informaciją apie tai, kad atlikta. Tai čia gal keletą tokių aspektų, tai turbūt tie veiklos tęstinumo valdymo planai tokio pobūdžio, kai buvo prieš tai, kad tai buvo ant vieno puslapio ir surašyta belekiek scenarijų ir parašyta po 2-3 veiksmus, jie turbūt jau nebe teks prasmės, nes įstatymas numato jau detaliau, kad turi būti komponentų parengti tokie parametrai kaip RTO ar PO, plus turi būti jau detalizacija tam tikrų informacinės sistemos komponentų nuo ten aparatinės įrangos, programinės įrangos, virtualizuoto aplinkų iki duomenų bazių ir taip toliau lygmenyje. Tai reiškia, jau turbūt NKS reikalaus, kad tie veiklos tęstinumo planai turėtų būti detalesni pagal konkrečius scenarijus, kur turėtų būti incidentų valdymo veiklos atsakingi asmenys, tada atkūrimo veiklos atsakingi asmenys ir po atkūrimo veiklos atsakingi asmenys. Ir ten turės būti lygiai taip pat laikai tie vadinami RTO, o išbandymo metu matuojama, ar būtent pagal tai, kas yra numatyta RTO laikai, ar būtent per tiek laiko buvo statytas vienas ar kitas komponentas ir ar visi žino, kaip veikia veiklos tęstinumo planas, ar užtikrinama komunikacija, ar dokumentuojama ir visi kiti dalykai. Tai čia reikės atlikinėti išbandymus, įsivertinti išmoktas pamokas, rengti ataskaitas ir informaciją teikti į kibernetinio saugumo subjektų informacinę sistemą. Nu ir tokius dar paskutinį žingsnį aštuntą iš tokių pirmų žingsnių, nes tai vadinasi vis dėlto pirmi žingsniai per tą 12 mėnesių pirmą laikotarpį. Tai kibernetinio saugumo subjektas turi pasirengti tiekėjų sąrašą, numatyti atrankos kriterijus, sutartyse perkelti kibernetinio saugumo reikalavimus ir užtikrinti tų reikalavimų kontrolę. Tai kuo tai yra svarbu, tai visi IRT paslaugas teikiantis paslaugų tiekėjai turi būti pas jūs sužymėti, pavadinkime taip. Jie turėtų būti kategorizuoti, nustatyta, kurie galbūt yra kibernetinio saugumo subjektai, kurie ne, nes kibernetinio saugumo subjektus prižiūrės valstybė, o jūsų turbūt pareiga bus daugiau žiūrėti ne kibernetinio saugumo subjektus. Tada labai aiškiai nusistatyti, kokio kritiškumo yra teikiamos paslaugos, tada iš karto galvoti apie tam tikrus paslaugų lygio SLA, Service Level Agreement, paslaugų lygio susitarimus, kuriuos turite jiems iškelti. Ir plus papildomai, kokius kibernetinio saugumo reikalavimus galite kelti. Ir čia gali būti įvairių variantų. Vienos organizacijos kelia kaip kvalifikacinius reikalavimus, kitos kaip techninius reikalavimus, bet jūsų pasirinkimo dalykas, kaip perkelti reikalavimus ir paskui įsitikinti iš proceso, kad jie tų reikalavimų laikosi. Nes, kaip aš sakau, dienos pabaigoje, jeigu įvyko pas juos kibernetinis incidentas, jie turi turėti įrankius, turi turėti atsakingus asmenys, kurie jums praneša per 24 valandas, o jūs tada per 24 valandas pranešate NKS, kad pas jūsų paslaugų tiekėjai įvyko didelis kibernetinis incidentas ir buvo pažeisti, sutrikdyti jūsų informaciniai ištekliai, duomenys ir panašiai. Tai jūsų pareiga yra įsitikinti, kad paslaugų tiekėjas įgyvendina visus reikalavimus. Ir čia turbūt tokia paprastesnė forma, bet jeigu netgi ir perkamos cloudinės paslaugos, duomenų centrų paslaugos, tai netgi ir jeigu dabar šiuo metu
subjektai arba paslaugų tiekėjai sako, kad turi duomenų centrą, kuris atitinka reikalavimus, tai jūs turėsite įsitikinti, kad tas duomenų centras atitinka TIR 2, TIR 3 reikalavimus, kad yra daromi auditai, galbūt net paprašysite tam tikro audito ataskaitos, kad įsitikinti, kad iš tiesų tie duomenų centrai atitinka vienus ar kitus reikalavimus. Tai va toks turėtų būti mechanizmas, kaip užtikrinamas trečiųjų šalių valdymas. Ir kadangi tai buvo pirmieji žingsniai, antri žingsniai, jau tada techninių priemonių įgyvendinimas, jam terminai yra numatyti 24 valandos, tai šiek tiek biški dar platesnė tema. Aš tik tai pasakysiu, kad techninės priemonės gimsta iš 3 sričių. Tai pirmas sritis teisės aktos yra numatyta, ką jūs turite turėti. Tai kaip pavyzdys, kokias ugnesinės, multifaktorių identifikavimo priemonės, prieigų valdymo priemonės, tai ten nuotolinių prieigų valdymo priemonės, tai ten yra tiksliai rašyta. Antra grupė gali atsirasti iš rizikų vertinimų. Jeigu jūs nustatėt, kad pas jūs rizika yra trečiųjų šalių paslaugų valdymas ir jums reikalinga kažkokia tai priemonė, privilegijuotų prieigų valdymas, tai jūs galvosite, kaip tą priemonę įsigirti ir atitinkamai suvaldyti riziką. Ir trečias dalykas, visada sakau, iš proceso automatizavimo, tai jeigu pas jūs yra IT turto valdymo procesas ir sakote, kad jūs turite valdyti aparatinę programinę įrangą ir pradžioje jūs visą vedate į Excelį ir paskui pavargstate nuo to Excelio, tai tada pradedate galvoti, kaip įsigyti automatizuotus įrankius, kurie rinktų automatizuotai tos duomenys ir pastoviai atnaujintų jos, o jūs tiksliai matytumėt sąsajas, kokia aparatinė įranga, kokia programinė įranga, iki tokio lygio ar programinė įranga yra palaikoma, nepalaikoma, ir yra kažkokie tai atnaujinimai, automatizuotas to atnaujinimų atlikimas ir panašiai, ir panašiai, ir panašiai. Tai čia jau, kaip sakau, kiti tolimesni žingsniai.